Taigi šalia manęs dar vienas futbolo akademijos Šiauliai auklėtinis vartininkas Benediktas Mockus. Labas, Benediktai, duok žaibą. Na ir Benediktai, iš karto tau klausimas, kaip tavo gyvenime atsirado futbolas? Pradėjau žaisti, nes mano draugas žaidė ir aš labai susidomėjau futbolu ir todėl pradėjau žaisti. Tu esi vartininkas, tai kaip pasirinkai vartininko poziciją? Nes pasirinkau vartininko poziciją dėl to, nes mūsų komandai trūko vartininko, todėl ir treneris pasiūlė vartininko būti. O prieš tai buvai žaidėjas, ne? Tai kokiai pozicijai žaidėjai? Polime. Na, tai polimas tau labiau patinka ar vartininko pirštinės? Vartininkas. Esi jau patraukęs kokių gerų smūgių, kaip Šiaulių vartininkas ar Lietuvos rinktinės vartininkas. Turi tokių atsiminimų kokiuose varžybose, gal galėtum papasakot? Nelabai turiu atsiminimų, nes labai daug traukiu. Daug traukia, ne? Jo. O kokie tavo kiti pomėgiai, kokius hobis turi? Gal žvejot mėgsti, gal su dviračiu važinėt, gal lakstyt, ką, kas dar patinka? Labai mėgstu žvejoti, kai neturiu ką veikti, pavyzdžiui. Na ir kokią žuvį esi pagavęs didžiausiai? 2 kilogramų šamą. 2 kilogramų? Šamą. Na šauniai, o šiaip kokių dar hobį turi? Daugiau nieko. Tik žvejoti ir futbolas, ne? O šiaip į futbolo akademiją Šiauliai varžybas dažnai atvyksti? Jo, dažnai. Ir kokios tavo rungtynės gali būti įsimintiniausias, ar koks epizodas, ar įvartis, ar atsaugotas vartininko smūgis? Man įsimintiniausias tai buvo, kai Kauno Žalgiris prie Šiauliai gitariuose žaidė. O turi mėgstamiausią žaidėją futbolo akademijos Šiauliai? Taip. Ir kas jis toks? Lukas Paukštė. Noriu pasveikinti tave su gimtadieniu. Žiūrėk, čia tau. Sugalvok norą. Labas. Šiandien gimtadienis tavo, taip? Jo. Sugalvoji norą? Jo. Gerai. Kaip tavo diena? Gerai. Daug sveikinimų gavai? Jo. Nustebinau, Benediktai. Jo. Nesitikėjai. Einam, pasigaudysim. Kiek metukų savo 12? Jo. Kaip nuotaika gera, gimtadienis vis tiek. Jo. Pasispardysim viens kitam į rankas. Pamuši, man, aš tau. Gerai? Norėčiau pakviesti visus Šiaulių sirgalius sekmadienį 17:30 atvykti į Šiaulių centrinį miesto stadioną, palaikyti mūsų, mums reikia jūsų palaikymą. Ten būsiu aš ir būkite jūs.